jeigu yra vieta Portugalijoje, į kurią turėtumėt nuvažiuoti, tai yra vieta, kurioje bangos siekia netgi iki 30 metrų. Jeigu žinote šitą vietą, pagalvokite apie tai, o jeigu ne, šiandieną mes jums ją parodysime. O dabar varom į kelią. Ne, jeigu rimtai, tai dar ne. Dabar reikia atsilikti vano servizo. Aš tos dalies geriau niekam nematyti. Sėkmės. Čia mes turim 140 litrų talpą, kurios mums šiaip dažniausiai užtenka maždaug apie savaitę laiko. Toletas yra berods 25 litrų, jeigu aš gerai atsipinu, mums jo dažniausiai šiaip užtenka apie 4, maždaug 5 dienas. Ir buvo vieną kartą gavę klausimą, kodėl neturime antros toleto kasetės, kad galėtumėm ilgiau užbūti be vano servizo. Tai dabar pats pabandykite įsivaizduoti toletą, išėmant tą kasetę, kur visas turinys, ir pasidedant, pavyzdžiui, po savo lovą, koks turėtų būti jausmas, kaip galvoja. Tai manau, kad tai viską atsako. Čia todėl visą laiką reikia savo pagalbinį turėti. Vieną kartą matėme žmogų, kuris vienas tai darė. Aš nesu, kad taip visada nutinka, bet jam nutiko. Vanduo pradėjo bėgti, jis ištraukė ir buvo didžiulis rovė ir pradėjo suktis tą šlangą ir pasileido atsimis žmogų. Pradėjo gaudyti tą šlangą, nežinau, vandenį išimti ar šlangą gaudyti. Obrigada. Obrigada. Viskas atiduota ir dabar oficialiai mes ir vėl leidžiamės į kelią. Iki to miestelio, kur mes dabar važiuojame, mums nėra toli. Nuo dabartinės vietos iki ten tik 15 km, bet yra niekas neaišku. Nes su parkingais ten yra prastokai. Nieko negaliu kol kas pasakyti, nes ir patys kol kas nieko nežinome, kaip bus nakvynės vieta ir taip toliau. Prioritetą teikiame būtinai aplankyti tą vietą, kurią jums minėjau. O kaip bus toliau? Bus matyti. Ir dar dėl orų jaudinamės, nes šiandieną rodė, kad 90% tikimybė, kad lis. Apsniaugia jau dabar saulutės. Nesimato ir neprašau saulės, bet bent jau be lietaus būtų gerai. Tai aš labai tikiuosi, kad dienos nesugadins, nes žinote, kad kai labai stipriai lyja, tu esi įkalintas savo namuose ant ratų. Taip, tai jeigu kažkas pagalvojat, kad tai yra Nazare miestas, jūs esate visiškai teisingi. Tai kad sveiki atvykę į Nazare miestą. Visada saugumas pirmoje vietoje, nes niekada nežinosi, kas yra už tavęs. Medis, akmuo ir visada dar patikrinu akmenis, kad nebūtų kokių stiklų ar vinių, niekada nežinosi. Ir dar vienas patarimas. Kai statote savo kemperį, jis būna pakrypęs į priekį arba į galą. Kairį, į dešinę. Mes visą laiką mėgame dešiniai pusėje, pavyzdžiui, būna kartais, kad kairė pusė yra aukščiau negu dešinė. Tuomet irgi neįsimiegama, tai visada žiūrėkite, kaip jūsų vanas stovi, nes nuo to priklauso jūsų miegas. Ir kai vane vaikštai būna įdomiai, tai Mums iki tos vietos yra eiti beveik 3 km, ten 2,7, bet pakeliui turbūt galvojame apie pusryčius, nes šiandien nieko nevalgėm dar ir Gerda šiandien tokia, žinot, kai netal koja išlipi iš lovas, tai... Aš šiandieną nesu labai. Ja, dėl to man reikia keisti savo strategiją ir labai atsargiai dalykų žiūrėti, dėl to, man atrodo, šiandien pradėsim nuo pusryčių. Iš kurių miestelis tai nerealiai gražus. Prie tam video, kai matėt, irgi buvo labai gražu, bet šitas iš tikrųjų, man atrodo, galbūt netgi dar gražesnis. Bet mes čia surinkome kol kas ne pasigražėti miesteliu, o eiti pavalgyti. Kartais ir dar stebėjosi, kokie mes keisti. Vieną dieną jie nori tradiciškų, tada paragavo tradiciškų, tada nori picos, tada paragavo picos, tada nori kebabų, nors sakė, kad niekada nevalgys kebabų, tada eina ten, nors neturėjo eiti. Vis dar kartais pavyzdžiui stebėjosi. Atėjome kebabų, kur sakėme nuo kelionės pradžios, kad neįsime kebabų. Mūsų tikslas yra nueiti būtent ten, bet tai pamatyti ne per paveiksliuką, bet savo mūsų akimis ir tai yra visai už kampo. Po to, kai pavalgysim. Kaip seilės kaupiasi.
Tai po kebabo bus gerai išdeginti kalorijas. Ten už manęs labai status kalnas, į kurį mes turėsime įkopti. Tai pirmą kartą esame tokia miestelėje, kur tokios siauros gatvelės. Visų įlendi ir kaip gražu, ten gražu, ten gražu, ten gražu, ten gražu. Tai jeigu iš dydžio, tai turbūt yra gražiausias miestelis, kuriam buvome. Jis toks kitoks, jis nėra labai didelis. Apie trelį gali turbūt per kokią valandą laiko jį. Bet jis toks mielas, tradicinis, toksai grinai portugališkas ir labai švarus iš tikrųjų. Ir aišku, mūsų vienas baisiausių košmarų išsipildė, tai pradėjo ne tai kad lyti, bet didžiulis vėjas. Tai purškia, bet tenais nuėsim bet kokį atvejį. Net jeigu stipriai lyt pradės, vis tiek tenais turim nuėti. Bet šį kartą mes tikrai nekopsime jokiom rankom, užtenka plėšytų kelnių. O jeigu nematyti video, galite kažkur pažiūrėti, kaip aš pridėjau į kelnes. Tai vienam žmogui, suaugusiam, keltuvas kainuoja 2,50 €. Tai su Martinu turime tikslą turbūt, kad su keltuvu užkilsime, o pareisime pešėmis pro viršą. Tai kiek supratome ir kalbėjome su viena moterim, kuri irgi laukia, tai turbūt, kad keltuve nusipirksime biletus, nes čia, kaip matote, niekas nedirba. Originalus planas buvo kilti, eiti paškom, bet kadangi pamatėm, kad yra keltuvas, tai vien dėl tokios pramogos ir smagumo, plus kaina ar tais 2,50 € žmogui, tai tiesiog kodėl nepamatyti. Round trip? Only one way. Okay. 5 €. Obrigado. Thank you. Biletai tik į vieną pusę. Tai buvo verta kiekvieno cento, visų 5 € dviem žmonėm. Na, vienintelis dalykas, kad lyti pradėjo. Ta prasme, kaip tai užtruko tik 2-3 minutės, bet tarsime. Ir dabar esi, buvome ten apačioje? Ten visur vaikščiam apačioje. Prasme, čia. Labai keistas jausmas, iš tikrųjų, nes kai užkilom, toks jausmas, kad mes niekur tą prasme ir neužkilom, viskas čia yra lygiai absoliučiai taip pat, kaip ir prieš tai, va. Vėl gatvelės, namai, daugiabučiai, žmonės rūpus, džiavinas. Jeigu ne ta vieta, galvotumai, kad niekur nebuvai užkilęs, nes kilimas trukom 2 minutės, 3 max. Jau aš įsijaučiu, galvoju, o wow, kylame. Ir da žiūri, jau sustoja ir galvoju. Ir tas buvo, ką? Jau. Ten va ta moteris pardavinėja riešutus ar kažkoks mažus dalykėlis. Ir pažiūrėkit, kiek draugelio aplinkui. Tik ir laukia, kada kokį kasniuką padėsim. Mačiau, dar sausainiai, man atrodo, yra. Va žinot, išalkė ir tiek daug. O jie palak neturėtų kartais ten maisto rasti. Jie yra išauklėti kitaip. Užauginė laukinėmis sąlygomis jie. Miestiečiai. Miestiečiai. Poniukai. Kokie mėly, ne? Poniukai mėly. Žiūrėk, mažai, 15 € kainuoja. Dar niekada nemačiau, kad miestelėje vienoje vietoje būtų tiek daug žmonių, tiek daug mažų parduotuvėlių, visi kažką parduoda, visi kažkur skuba, visi kažkur eina, fotografuojasi. Toks chaosas visiškai mažas, bet tada kai gerąją prasme. Ananasų, žiūrėkit, pardavinėjo. Kitai. Su skėčiu, žiūrėk, skėčiu ant viršaus. Kai atėjome čia, tiek visų pradėjome tyrinėti, eiti, viską žiūrinėti, kad užmiršome, kad realiai mūsų tikslas yra ne čia, o reikia ten biškį toliau. Tai, na, bet tai nuotaika va tokia yra čia gerai. Labai gera nuotaika čia atėjus. Ja. Tave įtraukia į tai, tu kart nori kažką nusipirkti, kažkur eiti, viską žiūrėti ir dalyvauti su visais. Nors tu nežinai, kodėl visi eina, bet tu irgi nori eiti. Visi kaip broliai, seserys. Jo, visi palaikai. Draugai mes čia. Kavinukė, žmonės laimingi, pavalgyti yra labai daug vietos. Aš neturėjau nuotaikos ryte, bet dabar nuotaika 100%iška. Sveiki atvykę į pačias didžiausias bangas pasaulyje. Aišku, šiandien jis nėra pačios didžiausias, nes kaip jau prieš tai minėjom, diena rami, bet užrašas nemeloja. Jis tikrai čia yra pačios didžiausias. Ir pridėsime nuotraukas, kaip jis iš tikrųjų atrodo, nes bangos gali siekti netgi iki 30 m. O didžiausias ir gražiausias bangos būna nuo spalio iki kovo mėnesio. Ir aišku, dėl ko šita vieta yra tokia populiari, nes čia yra absoliutus visiškai banglentininkų rojus. Ant kiekvieno kampo pardavinėja mažas didelės banglentės. Ir visas pagrindinis veiksmas, aišku, prie kurio mes ir einam, yra kenaiva gale.
nežinau tiksliai ar jums matas, bet vatojimo vietoj tenais palei tą pakrantę, kur yra toks iš visų slopinėlis. Ten yra parkingas. Par for night programėlį jo nėra, bet pamačiau, kad ten stovi 2 ar 3 kemperiai. Nakvynės vietos kaip ir neturim oficialiai šiandien, bet ta vieta atrodo čia nerealiai. Manau, kad pamatysim tenais kažkaip susigauti. Reikia per Google Maps'us pasižiūrėti. Užsidėję tašką ir manau, kad mes tenais nuvažiuosim šiandien išmiegoti. Hello. Two adults. 4 euros, please. Obrigada. Šiandieną bilietų diena. Tai čia yra visų pasaulio banglintininkų banglintis, kurie perplaukė Nazaret bangas. Kai atrodo nerealiai. Jie čiurpuliai nuėjo. Tai tokias bangos iš tikrųjų turėtų būti. Na, dabar. Nelabai iš visi čia yra šiandien. Ir šiaip pamiršom pasakyti, kad pradėjo nežmoniškai stipriai lyti, vėjas, šalta. Bet buvo tiek verta. Taip nerealiai, jaučiuos lyg pati būčiau plaukusi ten tom bangom. Tarsime, prisiliesti. Pertikė, čia yra šuonėtas muziejus ir tokį pertikė jausmą, ne tos nuotraukos, video tie. Tai tas, kas mėgstate banglintės, bangas, vandenyną, kai yra nereali vieta, turit būtinai čia aplankyti. Aš oficialiai esu toje vietoje. Kaip tai yra, nesveika. Būtent čia, žiūrėk. Tie visi žmonės perplaukė bangas būtent ten. Ir būtinai čia kur nors dabar užmėsiu nuotrauką jums, kaip tai atrodo, kai yra banguota čia. O jūs dabar dedami kuprinę, nes pradėjo labai stipriai lyti, o šita kamera nėra atspari lietai, tai keliauju dabar ten. Tai kaip lyti pradėjo? Pasme, pilte pilo dabar iš kamerą. Praėjo lietus, esam šlaput šlaputėliai. Nuėjom į vieną parduotuvę paslėpti nuo lietaus, tu žmogus žiūri, mumis sako, ne labai gerai, ir Martynui taip viskas lašo. Viskas, žinai, šlapia yra, o. Ir kaip žinote, mūsų planas buvo nusileisti ir pareiti pėsčiomis į apačią, bet kadangi esame keuri permirkę, yra vėjas, niekas nenori susirgti, tai dėja, bet leisime skeltuku irgi. Ištraukiu dabar iš tašės kamerą ir nežinau, jūs matosi, bet mikrofonas perbirkęs, šlapęs visiškai yra. Tai nežinau, bandysim eiti žiavinti, kios, kad jis veiks vis dar. Bet taip labai šlapęs iš tikrųjų yra. O aš jau iš tikrųjų taip spėjau pradžiūti. Čia priekis visai normaliai, galas labai prastai. Tai mėgstinis vis dar bėga. Tai turbūt pašlikščiausias dalykas vanėje visą laiką yra sušlapti. Laukio kaip ir dabar yra labai šlapia, drėgna, tų rūbų niekaip neina išsidžiavinti, tai kas yra svarbiausia, kažkaip išsidžiavinsim. Visas tas mėlynas maišas yra vien šlapi rūbai, kurios nežinau, kur mes padėsim dabar. Čia dar vienas minusas vano, kad esi labai priklausomas nuo oro. Jeigu turi, pavyzdžiui, daug šlapių rūbų, ar laukia lyja, arba drėgna, nėra kur išdžiavinti. Tai pilnas maišas šlapių rūbų ir situacija tokia, ačiū duris užsidarėt. Situacija tokia, kad šitam vat maiše mes turim savo nešvarius rūbus, tas maišas jau yra beveik pilnas, tai plus dar dabar šitie rūbai. Ir mums gerai dar reikia įvažiuoti išsiskalbti, nes ten jau nieks nevetalba. Dabar mūsų maršrutas bus toks, važiuojam 2,5 km čia iki parduotuvės, tada iš tos parduotuvės važiuosim per Nazare miestelį, tikėjus, kad čia eis normaliai pravažiuoti ir nebus cirko. Tada iš čia, žiūrėjau, yra kažkoks keliukas, nežinau, ar čia jis yra asfaltuotas, liktais jo, ir tada čia yra visą paplūdimį šitoje vietoje aikštelė, ir nežinau, ar toje aikštelėje galima apmiegoti per naktį, kad aikštelė yra ir kemperiai buvo tai faktas, bet galbūt bus ženklai, kurie sakys, na, per naktį miegoti negalima. Aš dar neragavau, bet kai yra paragausiu, patvirtinsiu, ar tai yra tai, ką mes visi galvojame. Čia atrodo kaip lietuviškas tinginys. Nu bent jau labai panašus į šoną jo, labai. Pamačiau, kai negali būti, bet žiūri sausainiai par šitą šokoladas. Tuoj. Tai jeigu tai yra tinginys, čia yra atradimas. 50 meters, not around the mountain, the net
iki mūsų galimos nakvynės vietos yra važiuoti 3 km, tai tikimės, kad nuvažiuosime, viskas bus gerai, rasime vietą, prisiparkuosime ir tai bus mūsų nakvynės vieta, nes kažko veikti ar kažkur jau daugiau eiti ir turistauti, ai, kad atvirai, mes jau nelabai turime jėgų. Ir kaip visada? Važiuoju į nakvynės vietą ir nakvynės vieta yra kažkur ten. Kelias irgi būna toks. Oi, čia jau prisirinkė, yra kebros. Tai čia pirmoji, bet mes norime arčiau vandenyno. Matote? Tai reiškia, kad negalėsime miegoti prie jūros, nes ten kemperiams yra draudžiama. Tai turbūt, kad važiuosime ten, kur prieš tai matėte, arba dabar tiesiog kol kas sustosime kažkur ir pagalvosime, ką toliau daryti. Čia, kur prieš tai jums rodžiu, ta pirmoji nakvynės vieta. Be vaizdų, tiesiog čia galėtum praleisti naktį ir tiek. Tokia prasta stovėjimo aikštelė. Tai žinot, dabar jau tikrintas jausmas buvo, kai užsibrėžė kažkokį tai tikslą, norėjai mėgoti prie vandenyno, bet to tikslo neįgyvendino, nes to tikslo tiesiog neįna pasiek, dėl to nusprendėm, kad turbūt šokam į kelią ir pavažiuosim dar apie 20 maždaug kilometrų ir suradau vieną vietą, kur gali grinai mėgoti prie vandenyno, su vaizdu vandenyno, tai labai tikiuos, kad rasim tenai vietą, nes vietų par Fortnite programėlį žiūrėjau nėra labai daug. So long, farewell, bye-bye. Let's have a toast for those lost old eyes. Ir žiūrėkite, kokia gamta. Vieni spigliuočiai. Man taip gaivu ir taip gera. Visada prie jūros, prie vandenyno yra tobula gamta. Žiūrėkite. Leidžiamės į apačią. Kokie vaizdai iš karto atsivėrė. Va čia būtų galima miegoti, įsivaizduojate. Bet yra taip nelygiai. Taip stačiai. Liko kilometras. Ir kaip galvojate, ar gausime, ar negausime? Aš sakiau, kad viskas bus gerai. Kaip norėsi, taip ir bus. Vieta bus. Pats tokiais vaizdais tikrai norisi būti. Tik aš sakiau, kad norime būti vieni, aš jau kavau. Aš norėčiau, kad dar kažkas atvažiuotų iš kemperių. Yra tik dvi mašinas. Visiškai nieko nėra. Galime parkuotis kur tik norime. Tai sveiki atvykę į mūsų namus. Šiai nakčiai. Tai visgi ta mūsų nuojauta prieš tai važiuoti iš ten to parkingėlio pasiteisino, nes atvažiavom į absoliučiai nerealią vietą. Vanas mūsų čia, priekinis stiklas į maždaug ten tą vietą. Ir pažiūrėkit, koks paplūdimys. Tai šiandien mums asmeniškai buvo labai smagi diena, labai šitos dienos laukiam, labai norėjom nuvažiuoti ten tą vietą, kur matėt. Bet geriems dalykams visą laiką yra pabaiga. Tai čia turbūt šiandien ir pabaigsim. Ačiū jums, kad buvote. Jeigu liko tik šio momento, vis dar paspauskit po patinka mygtuką, jums tai nieko nekainuoja, mums reiškia labai labai daug. Tai kad ačiū, kad buvot, ačiū, kad esat ir sėksime kitame video vloge. Ate. Don't look before you leave. What you give.